Tai sveiki, mėlyjeji. Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės viešoji biblioteka toliau tęsia savo vasaros knygų fiestą ir šios fiestos tema yra regiono viešosios bibliotekos, jų leidybinė produkcija ir edukacinės programos. Visos šios laidos vyksta virtualiai ir jas galima pasižiūrėti mūsų bibliotekos YouTube kanale. Na, o šiandien svečiuojamės pas Panevėžio Elenos Mezginaitės viešosios bibliotekos kolegės. Ir jos, būdamos profesionalios edukatorės, papasakos apie savo veiklas, plėtojant vaikų ir jaunimo lavinimą, turbūt reiktų sakyti taip, lavinimą, skaitybos, literatūros, knygos meno srityse. Taigi, su mumis bendraus. Panevėžio Elenos Mezginaitės viešosios bibliotekos abonemento vedėja Sandra Voveriūnienė. Sveiki, Sandra. Sveiki. Sveiki. Židinio bibliotekos vedėja Irena Kartanienė. Irena, labas. Sveiki. Vyresnioji bibliotekininkė Lina Kučinskienė. Čia mes vis kitaip labai meiliai susėdę. Sveiki, Lina. Ir vaikų literatūros skyriaus Žalioji pelėda vyresnioji bibliotekininkė Andžela Vasiliauskienė. Labadiena. Labadiena. Gerai, tai dabar pradėsim turbūt nuo Sandros, kuri mums papasakos apie pasaulinės literatūros, apie edukaciją. Apie pasaulinės literatūros klasiką Viljamą Šekspyrą. Tiesa? Tiesa. Sveiki dar kartą. Iš tikrųjų labai džiaugiamės turėdamos progą ir aš ir mano kolegės turėdamos progą pristatyti savo edukacijas. Skaitytojai, lankytojai, jas visas ras aprašytas mūsų bibliotekos svetainė www.panbiblioteka.lt, meniu punktas lankytojui ir edukacijos. Nes mes šiandieną, iš tikrųjų edukacijų turime labai daug ir įvairių, ir skaitimui skirtų, ir kitoms įdomioms temoms, ir visų pristatyti kaip ir nėra galimybės, tai va ten jūs rasite visas. O mes šiandieną pristatysime tik kai kurias, nu, tarkim, gal domesnės. Taigi aš pristatau edukaciją skirtą rašytojui Viljamui Šekspyrui. Vykdoma pas mus abonemente. Jūs matote skaidrės, ar ne? Šita edukacija sukurta ne taip senai, tai buvo 20 metų ruduo. Jinai buvo sukurta pagal poreikį. Konkrečiai Panevėžio Vilties progimnazijos moksleiviai ir mokytojai ir bibliotekininkė kreipėsi į mus su prašymu paruošti kažkokią va taip pamoką ir būtent apie Šekspyrą. Tai kadangi yra poreikis, tai mes pasistengiam, yra poreikis ir pasistengiam paruošti šitą edukaciją. Taip. Šitą skaidrį jūs matote, kam skirta, matote trukmę, matote registraciją. Kaip sakiau, labai dar nauja edukacija. Rūdienį mes rodėme ją 4 kartus, tai buvo 4 klasės ir panašiai apie 100 moksleivių jau ją pažiūrėjo. Kasgi dabar vyksta mūsų edukacijoje? Visų pirma, yra paruoštos skaidrės, Viljamo Šekspyro gyvenimas ir kūryba. Visada laukdami klasės pasiruošėme parodą iš Šekspyro kūrinių ir leidinių apie Šekspyrą. Ir kol mokinukai renkasi, tiesiog tai nuotaikai sukurti, kad būtų įdomiau, paleidžiame muzikinį foną. Tai skamba Šekspyro laikų muzika. Na ir dabar jūs čia skaidriai matot mokinukus. Pristatinėjom, kol pristatinėjom skaidrės ir pasakojom apie rašytoją, vyksta darbas, vaikai žymisi pagrindinius faktus. Kalbame ne tik tai apie Viljamą Šekspyrą, kalbame ir apie viduramžių teatrą, apie dabartinį teatrą. Ir kai ruošiame skaidrės apie Šekspyro gyvenimą, irgi galvojame apie tai, kad mūsų klauso jaunimas, stengiamės tas skaidrės ne tik tai, taip sausus faktus, bet įdomybės tokius prakeikimus
veiksmą, sutapimus gražius, nu, bet kažkaip taip įdomiau bandėm pateikti. Jūs matėt, mokymas yra Vilniuje Šekspyro gyvenimo ir kelių. Duosim mes mokinukams sėdėti visą valandą ramiai bibliotekoje sėdėti po skaidriu, mes keliaujame po biblioteką ir iš skaityklos einame į abonementą. Čia yra paruoštas stotelė, mes kaip vadinam, stotelė pavadinimu sonetai. Tai šitoje vietoje mokiniai susipažįsta su sonetais, konkrečiai Viljamo Šekspyro sonetais, kuo jie skiriasi nuo kitų, kas aplamai yra sonetas. Ir po pažinties yra išklausomas vienas sonetas. Konkrečiai išsirinkom 10 sonetą iš šito kompaktinio disko. Skaito aktorius Ramūnas Šimkauskas, o sonetą vertė poetas Sigitas Geda. Išklausius vieną sonetą, mokinukų laukia praktinė užduotis. Pabirėjusios eilutės ir iš jų reikia surinkti, atkurti sonetą. Nu, galiu pasakyti, kad 4 klasės dirbo ir nei viena klasė iš pirmo karto teisingai nesudėjo. Mokytojas sakė, taip ir reikėjo tikėtis, todėl kad šiuolaikinis jaunimas nelabai moka girdėti. Nelabai moka girdėti, nelabai moka klausyti. Taip, ir įveikus šitą užduotį, susipažįstame su soneto vertimo subtilybėmis. Jeigu sonetą dėliojame Sigito Gedos, tai vėl tą patį sonetą skaitome dar kartą, bet jau kitą vertimą, konkrečiai churgino vertimą. Kad pajusti skirtumą, vertimo skirtumą. Iš abonemento keliaujame toliau, kelias tęsiasi mūsų ir keliaujame toliau į mokymų klasę. Čia jau būna paruošta ištrauka iš roko operos Meilė ir mirtis Veronoje, paruošta ištrauka, labai trumputė. Paprastai žiūrime prologą ir pašnekame, čia išnekame apie Šekspyro dramą Romeo ir Džiuljeta, ar ne? Ir sukūrimą aplinkybės, trumpai siužetą, apžvelgiam pastatymus ir roko operos pastatymus Lietuvoje ir kitus šitos Šekspyro tragedijos pastatymus. Ir žiūrimoj ištraukoj paprastai žiūrim prologą, labai vaizdu ir mokiniam, labai vaizdu susijungia būtent literatūra ir kitos danos rytis. Teatras, muzika, šokis, vokalas, scenografija, tas toks visumos vaizdas. Taip, po trumpas ištraukos, keliaujame į skaityklą ir čia laukia kavut internetinė viktorina. Viską, ką jie išgirdo, ką jie pamatė, ką jie sužinojo, visas tas žinias pasitikrina, prisijungia su savo mobiliaisiais telefonais, na, čia aistrų būna. Šitoje skaidrėje jūs matote kavuto podiumą. Apdovanojimų labai malonios akimirkos. Ir darbuotojas matot, kurios dvi abonemento čia, nu, vat, dirbame su šita edukacija. Ir mokinukai jau jie laimėja. Na, mokytojas kartais dar jiem balų prideda, papildomų, kaupiamų, ir ten jau kiekvienas pagal savo nuožį. Ir įkėliau tikslus. Bet turbūt svarbiausia yra tai, kad mokinukai ateina į biblioteką, jie praeina visas mūsų erdves, susipažįsta su erdvėmis, susipažįsta su mūsų paslaugomis, susipažįsta su skirtingų formų dokumentais, ar ne? Kas ten, vien knygos, kad turi kitokių dokumentų ir pagaliau jie susipažįsta su darbuotojomis. Tai mes irgi galvom, kad tai labai svarbu. Labai svarbu. Ir pabaigai įkėliau keletą mokinių atsiliepimų. Tai yra konkrečiai Panevėžio minties gimnazijos 11-okų refleksijos tiesiog po pamokos. Ir atsiliepimai tikrai tokie geri. Ir mokytojų atsiliepimai geri. Ir mes jau dabar 21 metų rudeniui planuojame. Jau mokytojas tarėsi, kad ar darysit Šekspyrą, mes tikrai ateisim su klase, tai vat jau turim, kurie tikrai ateis žiūrėti. Jeigu bus
karantinas nesutrukdys, čia epidemija ir visi šitie reikalai nesutrukdys. Jeigu kartais sutrukdytų, tai galvojam perdirbti, kad būtų galima rodyti virtualiai. Tai va, tiek trumpai. Ir užleisiu dabar savo kolegę. Ačiū labai, Sandra, iš tikrųjų labai smagu buvo klausyti, labai, labai aš manyčiau, kad mokiniams, tai ypač, kaip jūs minėjot, kaip jie ten sudarinėjo sonetus, kad nėra labai skaitantis, tai vat tokiu būdu jie kur kas geriau tą Šekspyrą įsisavins ir galbūt pamėgs, o be to, kaip sakėt, labai teisingai, susipažins su biblioteka ir pamatys, kad ten ne vien knygas galima atėjus skaityti. Tai ačiū labai. Ir dabar kviečiame Ireną Kartanienę, turbūt, taip, iš Židinio bibliotekos. Labai malonu, kad mus pakvietė čia dalyvauti. Visada norisi, kai kažką darai, pasidžiaugti, pasigirti. Taigi šiandien pristatysiu vieną populiariausių mūsų bibliotekos parengtų edukacinių programų elektroninės pelėdos. Programa iš viso mūsų bibliotekoje yra parengta 10 edukacinių programų. Tai čia turiu omeny mūsų filialė Židinys įvairiomis temomis. Programa elektroninės pelėdos buvo parengta prieš maždaug 4 metus. Edukacija sulaukė didelio dėmesio ne tik iš Panevėžio mokyklų, bet joje panoro dalyvauti ir vienos Vilniaus mokyklos bent 2 klasės. Programa taip pat buvo pristatyta tarptautinio simpozimo edukacinės veiklos iššūkiai ir galimybės vykusio Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės Bitės viešojo bibliotekoje metu ir taip pat sulaukė didelio susidomėjimo. Kaipgi atsirado ši programa? Pastebėjome, kad vaikai vis mažiau nori skaityti knygas ir vis daugiau nori žaisti su išmaniaisiais įrenginiais. Taigi, taip ir kyla idėja šios 2 gėrius sujungti į vieną. Programa yra skirta 1-4 klasių moksleiviams. Kaip matote, programos tikslas yra ne tik, kad vaikus pritraukti prie knygų, paskatinti skaitymą, bet taip pat išmokyti juos valdyti skaitmeninės technologijas ir pasitelkiant vaizdinės priemonės parodyti, kaip specialių brūkšninių kodų pagalba arba naudojantis QR kodų skaitytuvu gauti reikiamą informaciją tiesiai į planšetę. Taigi, koks yra programos turinys? Visa edukacija yra pateikiama detektyvinio žaidimo forma. Istorija prasideda nuo to, kad bibliotekoje esančiame pasakų kambaryje gyvena keliaujantis knygų portfelis. Keliaujantis knygų portfelis turi gerą draugę Raudonkepuraitę, kuri dažnai užsuka į biblioteką su juo pabendrauti. Knygų portfeliui taip pat labai patinka, kai jie aplanko vaikai ir jis gali pasišnekėti su jais apie knygas. Bet vieną kartą atėję pas portfelį į svečius, vaikai randa jį liūdną, nusiminusi, verkianti, iš jo dingo visos knygos, o viduje paliktas tik raštelis. Sveiki vaikai, aš esu knygų vagis, labai mėgstu skaityti knygas, o taip pat domiuosi informacinėmis technologijomis. Sužinojęs, kad knygų portfelis nešiojasi dar mano neskaitytas knygas, nusprendžiau jas pasiskolinti. Bet kadangi knygos labai įdomios, tai taip paprastai aš jų negražinsiu. Jums teks tapti detektyvais ir pasitelkus planšetinį kompiuterį, gražinti knygas portfeliui. Atlikę užduotį sužinosite, kas aš esu. Visas žaidimas vyksta komandomis. Vaikai pasiskirsto į dvi komandas, kaip matot, komandų pavadinimai išties būna labai originalus, net pačios kartais stebimės, čia tokie svečių iš Vilniaus buvo komandų pavadinimai. Taigi vaikai pasigavę
planšetės turi išsiaiškinti keliaujančio knygų portfelio dingimo paslaptį. Taigi jie kuriam laikui tampa detektyvais elektroninėmis pelėdomis. Ir QR bei brūkšninių kodų skaitimo programos pagalba turi sugražinti knygas į portfelį bei sužinoti, kas buvo knygų vagis. Taigi nuotraukose matote, kaip vyksta žaidimas. Kiekviena komanda gauna lapelius su brūkšniniais kodais ir specialios programos pagalba turi surasti po visą pasakų kambarį paslėptas knygas. Dar kartais skaitom, kai vaikai surenka knygas, skaitom tokią pasaką Raudonkepuraitė. Laimi komanda, kuri greičiausiai atlieka užduotis. Žaidimo pabaigoje vaikai dar gauna po 3 lapelius su QR kodai ir perskaitę juos turi sužinoti, kasgi yra tas knygų vagis. Aišku, aš jums čia nesakysiu, kas yra tas vagis, tegul lieka intriga. Sugražinę knygas į portfelį, vaikai dar atlieka kelias užduotis. Tai literatūrinis personažas, kurio metu reikia pasakyti knygą, kurioje gyvena nurodytas pasakos veikėjas, ir knygų valtis, kurio metu rodoma paveikslėlį reikia susieti su pasaka. Žaidimas labai azartiškas, iš tikrųjų vaikai taip įsijaučia į detektyvų vaidmenis ir visokių būna ir susipykimų, ir susidraugavimų, ir, na, žodžiu, tikrai labai smagus užsiėmimas. Taigi, ačiū uždėmesi, toks trumpas buvo mano pristatymas. Visų visiems gražios saulėtos vasaros. Leidžiu, dabar perleidžiu žodį savo kolegijai Linai. Labadiena. Labai malonu šiandien pristatyti visai neseniai, 20 metais rudenį, pradėta organizuoti terapinių pasakų kartu su pelėda drūlyje. Galiu parodyti mūsų pelėda drūlyje organizuojamus terapinių pasakų skaitimus. Štai, laba diena visiems. Tai va. O dabar šiek tiek jums parodys skaidrą, kaip mes kartu atrodome. Štai, kaip mes kartu atrodome, čia nuotrauka iš nuotolinių susitikimų ir taip pat, kaip matote, turiu kepurę, nauja visai kepurė, labai panaši iš tikrųjų iš knygos terapinės ir pasakos, Marijauskienės knygos, Pelėda drūlyje ir Diena ne. Tai štai. Pasakos tikrai yra, kaip žinote visi, pasakos yra neatsiejamas vaikystės ritualas, jos ladina vaizduotę vaikams ir terapinės pasakos nebūtinai gali būti tos knygos, kurios yra ant kurių yra užrašyta terapinės pasakos vaikams. Mano užsiėmimuose yra naudojamos knygos ir katulis, ir pykčio maišelis, ežiukas, poviliukas, jaukinasi baimę. Taigi, bet kuri istorija ir pasaka mažiesiam klausytojams gali tapti terapinė. Pirmiausia, reiktų išsiaiškinti problemą, vaikų amžių, išsikelti tikslą, kaip spręsti ir pritaikyti pasaką. Skaitytojo teksto aptarimas atliks terapinę vaidmenį. Pavyzdžiui, pasakos, kaip įveikti pyktį, susidraugauti su baimėmis ir panašiai. Štai nuotraukose matote susitikimus su vaikais. Įvairūs amžiaus vaikai pas mus ateina nuo iki mokyklinio amžiaus iki pradinio amžiaus. Po baigtų biblioterapijos ir pasakų terapijos mokymų buvo nuspręsta būtent parengti terapinių pasakų skaitimus vaikams ir kolegė, padėjėja ir nuo šičia vaikų drauge tapo ši pirštininė lėlė, žavingoji pelėdžiukė,
Drūlyje. Na ir kaip ji prisistato vaikams. Sveiki, aš Pelėda Drūlyje. Kviečiu jūs į pilną patyrimų bei atradimų kelionę, kurios metu patirsite daug nuotykių ir žingsnis po žingsnio atrasite žavų pasakų pasaulį. Ir ji prisistato, kaip ir, kad gyvenant yra už 9 jūrų ir 9 marių, už 9 kalnų ir 9 slėnių, už didžio skruzdėlyno ir varlių kūdro žaliuoja didelė giria ir vaikai bando įsivaizduoti tada, ar įsivaizduojate didelę, didelę girią. O pačiame tos girios viduryje yra pievelė ir bando įsivaizduoti vaikai tą pievelę. O ten yra stūkso senas, senas ąžuolas. O ten yra drevė, kurioje gyvena būtent pelėda Drūlyje. Susitikime, vaikai sužino apie pelėdos Drūlyjos patirtus nuotykius, atrastas tiesas, bando švęsti gimtadienius, dovanoja pelėdai Drūlyjai įvairias dovanas ir bando kurti ne tik klausyti istorijų, bet bando kartu sukurti pelėdai Drūlyjai ta prasme, savo istoriją. Taigi terapinės pasakos tikrai yra fantastiškas išradimas. Susitikimai visada būna nuotaikingi ir vaikams tikrai labai patinka. Karantinas diktavo savo sąlygas. Terapinių pasakų užsiėmimai vyko ir nuotoliniu būdu. Kadangi būdavo nuotolinis nuolatinis sėdėjimas prie kompiuterio, nesimatymas su draugais, neišėjimas į lauką ir būtent tai didino jų dirglumą, nerimą, nuotaikų kaitą. Ir šiuo laikotarpiu aš buvau pasirinkusi tokį kaip edukacinį užsiėmimą pelėda Drūlyje ir nuotaikų kamuolėliai. Tuomet buvo skaitoma istorija, kas nudažo pasaulį pagal Selemono Paltanavičiaus knygą, pasaką. Ir būtent tuo metu vaikai galėjo piešti taškiniu būdu savo nuotaiką. Ir štai matote paveikslėlyje tuos medžius ir kokiomis spalvomis taškavo. Ir matote, kad vienų medžiai buvo šviesesni, kitų tamsesni ir būtent matėsi tos nuotaikos. Štai paveikslėliai, piešinėliai. Čia matote dovanų, dovanojo pelėdai Drūlyjai gimtadienio proga. Čia medžiai matosi, nuotaikų medžiai. Ir viduryje matosi jau po karantino, kada jau galėjome susitikti, tai buvo pelėdos Drūlyjos stebuklingas pykčio maišelis edukacija. Ir šiek tiek daugiau pas mus yra vykdomas pelėdos Drūlyjos pykčio maišelis ir būtent edukacija dar kaip susidraugauti su baimėmis. Po gražios istorijos vaikai sužino vieną iš pykčio suvaldymo būdų. Skaitomas būtent kūrinėlis, pasaka, katulis ir pykčio maišelis. Turbūt gerai visi žino. Tai yra pamokanti pasaka, yra ne tik apie pykčio suvaldymą, bet ir primena stebuklingą burtažą, tai atsiprašau. Labai nuotaikinga iš tikrųjų pasaka. Ir pelėda Drūlyje iš tikrųjų yra labai pikta ateina pas vaikus ir būtent vaikams reikia pasiūlyti kitų pykčio suvaldymo įvaldymo būdų. Ta prasme. Na ir bibliotekininkė pasiūlo tokių kaip pūsti pykti į maišelį ar balionus, sėsti visiems ant taikos kilimo, paskui matysite nuotraukas,
pasikalbėti, nuleisti garą, atlikti kvėpavimo pratimus, piešti, bet nuotraukoje matosi, kokie taip atrodo vaikų pyktis, užjukas čia šiuo atveju. Arba pats skaniausias, tai visada kišenėje turėti čiulpinių saldainių. Vaikai nori, kad neįžeidinėtų, neįžeistų savo draugą, kai jau jis supykęs, tai geriau turėti kišenėje visada čiulpinuką ar kažkokį čiupačiuką ir čiulpti, kad tik tai nepasakytų blogo žodžio draugui. Žinoma, vaikai siūlo ir savo būdus, tai skaityti knygas, apibėgti biblioteką, veiksmai įtraukiami visi užsiėmimo dalykai. Ir štai matote, pievoje visi susėdam taikos kilimo čia, imitacija tokia ant žolės, labai gražus oras buvo, visi susėdo ir jie pasakojosi, ant ko supyko, kodėl supyko, kodėl paprastai pyksta. Čia matote pirmoje nuotraukoje kvėpavimo pratimai, terasa mums labai padeda. Ir štai visi taip pat atsistoja ir visi daro tuos pratimus. O čia, kur matote vaikai su patamsintais akiniais, tai jų vaidina supykusius. Berniukas ir mergaitė čia užsupytė ir jie rodo. Ir kitoje nuotraukoje matote su čiulpinukais, irgi pelėda drūlyje rodo, ką reikia daryti. Taip. Ta pelėdos drūlės pykčio maišelis taip pat matote su vaikais. Pelėda drūlėje bendrauja, čia skaito iš tos knygutės ir vaikai piešia savo pykčių. Kaip atrodo jų pykčiai. Vienų vadinasi piktutis, kitų ožiukas ir visaip kaip. Štai. Mūsų pelėdžiukas. O dabar galbūt klausimas iškiltų, kada šis pelėdžiukas, o kada bibliotekininkė užsidėjusi kepurę. Tai pirmiausia, atsirado mūsų bibliotekoje šita pelėdžiukė drūlyje, o paskui jau atsirado mūsų bibliotekoje tokia graži kepurė ir tada bibliotekininkė pati pavirto pelėdą drūlyje. Tai va, šitokia istorija. O dabar dar noriu pasakyti, kad visada kreipkitės į pasaką ir jinai būtinai visiems padės. Štai. Ačiū už dėmesį ir gražios dienos. O dabar turbūt mūsų kolegijai perduosiu Andželai žodį. Ačiū. Taip, laba diena visiems. Norėčiau pristatyti kelias edukacijas, kurias mes turime vaikų literatūros skyriuje Žalioji pelėda. Taigi, mūsų edukacijos skaitimo skatinimui skirtos iki mokyklinio ir pradinio ugdymo vaikams. Pirmoji, kurią norėčiau pristatyti, tai vadinasi Draugystė ant straublio galo. Ir šią edukaciją paremta to paties pavadinimo knyga. Užsiėmimas prasideda pokalbiu apie draugystę, pristatomos knygos apie draugystę. Pristatomi rašytojas Marius Marcinkevičius ir dailininkė Aušra Kedulaitė. Tuomet yra skaitoma knyga. Žaidžiamas žaidimas, kuris yra rastas toje knygoje. Atliekama kūrybinė užduotis. Ir žinių įtvirtinimui labai smagi interaktyvi Kahoot viktorina. Jeigu užsiėmimas vyksta nuotoliniu būdu, nes karantinas padiktavo sąlygas ir mes prie jų prisitaikėme, tai keičiama kūrybinė užduotis ir tai mes aptarėme su mokytojais tuos niuansus, kai tarėmės dėl edukacijos, tada ir pasitarėme, kaip ta kūrybinė užduotis pakeičiama, nes kai dirbo mokytojai ir mokiniai nuotoliniu būdu, tai dirbo ir iš namų, ir po to jau į karantino pabaigą dirbo ir klasėse. Tai čia aptarėme su mokytojais.
Tai knygelio apie draugystę netrūksta, su vaikais mes pavartome keletą jų, kalbame apie draugystę ir draugus, kokie jie būna, kokių savybių jie turi, aptarėme išvaizdos panašumai ir skirtumai. Kiekvienas iš mūsų esame unikalūs, nepakartojami, tai ir mūsų draugai gali būti tokie patys, galvoti ir išdykę ir neatsargus ir visokie kitokie. O kartą susitiko rašytojas Marius ir dailininkė Aušra. Ir jie susibendravo, susidraugavo, nepaisant to, kad irgi yra skirtingi. Na, o draugystės rezultatas yra puiki knyga. Šioje knygoje vienodai svarbus yra ir tekstas, ir paveikslėliai, kuriuos sukūrė dailininkė. Tai su užsiėmimo dalyviais, skaitydami puslapį po puslapio, sekame visas iliustracijas, nes jos pasako labai daugą ir netgi tai, ko nėra tekste. Toliau kalbame apie tai, kad draugų skirtumai mums netrukdo draugauti. Sekame draugystės liniją toliau, aptardami tai, kad maži dalykai stiprina draugystę. Ir tai yra tokia draugystės paslaptis. Nes, kaip žinom, draugystės stiprina mažos dovanėlės ir maži visokie dalykėliai, bet jie draugystėje labai svarbus. Po visų pokalbių žaidžiame žaidimą, kurį radau toje knygoje. Žaidimas labai lengvas, nieko nekainuoja. Jį galima žaisti po to ir klasėje per traukėlės, galima ekskursijų metu. Tai principas toks, kad vienas vaikas sako, jeigu aš būčiau kažkas, tai kas būtum tu? Tai knygoje veikiai tarpusavį kalbasi, kad jeigu aš būčiau kregždutė, kas būtum tu? Debesys. Jeigu aš būčiau žuvis, o kasgi būtum tu? Upė. Ir taip toliau. Tai vaikai fantazijos paprastai nestokoja, prigalvoja labai įvairiausių variantų ir tas žaidimas tikrai labai smagus ir sukelia labai gerų emocijų. Ir taip pat tas žaidimas parodo, kad mes galime pakeisti save dėl draugo. Ne draugą stengiamės keisti, o save. Ir tai yra labai svarbu, norint draugauti ir stiprinti savo draugystę. Po trumpo žaidimo kūrybinė užduotis – pasigaminti didžiulį gigantišką dramblį ir ant jo patupdyti pelytę. Užsiėmimo metu, tai yra po užsiėmimo, šito žaidžiame Kahoot viktoriną. Dar viena edukacija mūsų bibliotekoje, tai yra popieriaus teatras arba japoniškai kamišibai, nes šis teatras kilo iš Japonijos. Taip, šioje skaidrėje trumpai išvardinau mūsų užsiėmimo veiklas. Tai trumpa įžanga apie Japoniją, mokomės japoniškų žodžių, pristatoma trumpa kamišibai istorija. Tuomet būtinai supažindiname užsiėmimo dalyvių su istorijų kūrimo taisyklėmis, toliau vyksta darbas grupėse ir pabaigoje istorijų pristatymas. Kiekviena grupė vieni kitiems vaikai pristato savo sukurtas istorijas. Na ir karantino metu mes bandėme irgi šitą užsiėmimą daryti nuotoliniu būdu. Tik tai dalyviai patys istorijas nekuria, nes šitam užsiėmimui mums reikalingas būtent tas teatriukas, ta medinė dėžė. Tai užsiėmimas vyksta kitai ir vėlgi tuos dalykus, tuos niansus užsiėmimo mes aptarėme su mokytojais. Tai dažniausiai tiesiog vaikai išklauso istorijos apie kamišibai ir klauso ir žiūri parengtą edukatoriaus istoriją arba pasaką. Tai mes jau turime ne vieną ir tiesiog susitarėme iš anksto, kokią norės klausyti. Arba būna surprizas, kokia išgirsta, tokia ir labai džiaugiasi. Taigi, tai va, pristatoma trumpai Japonija, jos kultūra, tradicijos, mokomės japoniškų žodžių įvairiausių. Kai paklausiu, ar vaikai žino nors vieną japonišką žodį, tai dažniausiai sako, kad tikrai nežino, nemoka šitos kalbos, bet užsiėmimo metu paaiškėja, kad tikrai žino ir ne vieną, ir lenkia pirštus, skaičiuoja, kiek jų žino, ir galiausiai prieiname prie
naujo žodžio ir dažniausiai negirdėto kamišiba. Išsiaiškiname, kad tai yra operiaus teatras. Tuomet trumpai pristatome kamišiba istoriją nuo senovės iki šių dienų. Istorijų kūrimo eiga, parenkama istorija, istorijos griaučiai pasižymimi, paaiškinama, kad ant kortelių piešiami vaizdai turi būti dideli, be smulkių detalių, kad visi žiūrovai sėdintys priešais tą teatriuką tikrai matytų visas iliustracijas. Kortelės tekstas kitoje pusėje užrašomas. Gali būti naudojamas papildomas priemonės, kokie nors daiktai ar žaislai. Užsiėmimo eiga. Tai dalyviai pasiskirsto grupėmis, skaito pasirinktą arba pasiūlytą istoriją. Išrenkami vienas ar du pasakotojai, kiti grupės nariai. Jie paprastai patys vaikai pasiskirsto jau, pasako, aš moku gerai piešti. Tai ar nuo vienas, ar du tada piešia, jie patys tarpusavį susitaria, puikiai bendradarbiauja, tada ir mokytojai pamato, stebi savo mokinius ir pamato, kurie yra grupės lyderiai, kurie laikosi taip nuo šalyje, kurie aktyvus, pasyvus, kurie patys veržiasi pasakoti arba piešia. Susidėlioja vaikai istorijos griaučius, piešia iliustracijas, tada pasirepetuoja ir po to pristato tas istorijas. Tai užsiėmimai pas mus vyko gyvai, per karantiną nuotoliniu būdu, kaip sakiau, prisitaikėm, rodom, pasistatom taip, kad per ekraną matytųsi teatriukas. Štai pasirenkamos įvairiausios istorijos arba pasakos. Darbas grupėse, matot, kaip vyksta palinkę virš istorijų. Nusipiešia istorijos griaučius, apsitaria, ką prie kiekvienos kortelės kalbės. Tai yra labai svarbu, nes po to vienas pasakoja, kitas traukia kortelę, vadinasi, jie tarpusavį turi būti labai gerai susitarę, susigroję, nes reikia tinkamų metų ištraukti kortelę. Tai irgi vaikai mokosi bendradarbiauti. Tai šias edukacijas jau dabar pristačiau ir pristatysiu per porą. Taigi, dar viena edukacija skirta skaitimo skatinimui. Tai skaitimas kitai. Tai šį užsiėmimą sudaro tokios veiklos. Tai papildytos realybės knygų skaitimas naudojantis išmaniaisiais įrenginiais, atgyjančių 3D piešinių spalvinimas, skaitimas su Ozobit robotais. Turime bibliotekoje įvairiausių papildytos realybės knygų, kuriuose atgyja vaizdai ir garsai. Tai programėlės pagalba, nuskaitome QR kodą ir vaizdai atgyja ir girdime vaizdus, girdime garsus ir matome vaizdus. Ir paprastai vaikus labai sužavi tie atgyja gyvūnai ir kai išgirsta garsus, kurių na, mažai sakykime, būna gamtoje vaikai, dabar ir dabartiniai vaikai, tai daug laiko praleidžia prie kompiuterių, prie telefonų, o gyvos gamtos mažai mato ir girdi. Tai būna labai jiems įdomu pasiklausyti ir kaip ta pati varna krankė, ir kaip gyvatė šnypščia. Kita užsiėmimo dalis atgyjančių 3D piešinių spalvų. Tai mes pavartome įvairias knygelės, teminės, pasakų, dalykinės. Vaikai pasirenka kokį nors tada piešinį, jį nuspalvina ir programėlės QR pagalbos spalvoti knygų herojai atgyja. Tai vėlgi toks interaktyvus dalykas, kuris vaikus labai domina ir žavi. Ir dar viena dalis to užsiėmimo mūsų. Neseniai mes šitą įvedėme į savo edukaciją skaitimas kitaip, nes neseniai įsigijome Ozobot bit robotukus. Čia skaidrėje jūs matote juos du ir galbūt jie atrodo dideli, bet iš tikrųjų tai labai jie yra maži.
Ir ką mes darome? Tai dalyviai pasiklauso pasakos parengtos edukatoriaus. Tuomet yra kūrėmi spalviniai komandų kodai. Vėlgi, edukatorius paaiškina spalvų kodus, jų reikšmės. Tuomet vaikai patys kūrė tos komandų kodus, piešia pasirinktos pasakos žemėlapį ir seka pasaką su judančiais OzoBotBit robotukais. Vieni kitiems pristato. Dar viena edukacija. Daktaras Jonas Basanavičius. Šita edukacija yra visai nauja. Tik šiemet mes ją parengėme ir buvo labai populiari vasario ir kovo mėnesiais, kada minime Lietuvai svarbias dienas, vasario 16 ir kovo 11. Tai turėjome per tą mėnesį net 14 tų užsiėmimų, tikrai buvo populiarus. Tai to užsiėmimo metu mes pristatome dalykinės knygas apie Joną Basanavičių ir abi knygos. Tiek Monikos Vaicenavičinės, tiek Ryčio Daukanto, skirtos Jonui Basanavičiui. Jas pristatome, aptariame dalykinės literatūros ypatybės, pristatome Basanavičius gyvenimo veiklos faktus, atliekame kūrybinės užduotis, na ir pabaigoje vaikų mėgstama interaktyvi Kahoot viktorina. Šis užsiėmimas labiau skirtas 3-4 klasių vaikams, bet mes turėjome prašymų pravesti šitą užsiėmimą ir 5-okam, ir 6-okam. Tai čia toks dalykas, kada mes vėlgi prisitaikome, jeigu mokytojai prašo, pageidauja savo mokiniams šitos edukacijos, mes aptariame ir tuomet modifikuojame. Nes tas, kas tinka 3-okui, per lengva 6-okui. Mes prisitaikome ir sėkmingai pradedame užsiėmimą. Štai ir viskas. O dabar dar noriu priminti, kad šių pristatytų ir kitų edukacijų aprašymus jūs galite rasti Panevėžio Elenos Miskinaitės viešosios bibliotekos interneto svetainė www.pambiblioteka.lt. Ačiū, kad klausėt. Ačiū labai, Andžela. Ir ką, pabaigai norėčiau pasakyti, kad na tikrai bent jau man buvo labai įdomu klausytis ir nevertu liaudės išmintis sako, kad geriau vieną kartą išgirsti, negu 100 kartų pamatyti, ar kažkaip panašiai. Aš manau, kad ir visi tie, kurie žiūrės mūsų filmuką YouTube kanale, taip pat susidomės. Tikiu, kad jums netrūksta lankytojų, bet galbūt po šito filmuko jų bus dar daugiau. O dabar noriu visoms palinkėti gražios vasaros, na ir būti toliau tokiomis pat kūrybiškomis ir puikiomis, kokios esate. Ačiū. Ačiū jums, gražios dienos.